Kiekvieną sekmadienį vos paskelbus balsavimo pradžią, Gintarės ir Vytauto pora atsiduria pirmoje vietoje. Tūkstančiai balsų per kelias minutes – neregėta sėkmė. Tokio aktyvių žiūrovų palaikymų negali pasigirti jokia kita pora. Kaip taip gali būti? Mintis, kuris sukasi ne vieno projekto dalyvio galvoje. Kur Gintarės sėkmės priežastis? Vyrukai, graži mergaitė, sutinkat? Graži. Во-первых, вы очень красивая женщина. Это, конечно, нельзя не отметить. И сразу 10. И мужчина тут же тает. Tu esi tobula, tavo kūno linijos, tu pati esi graži. Gintarė iš tikrųjų labai graži moteris ir be abejo tikrai pažiba projekto savo grožio. Iš tiesų, gal apakinti Gintarės grožio lietuviai pamiršo pavydą ir puolė balsuoti. O gal žiūrovus papirko ryštingas charakteris? Juk prieš daugiau nei mėnesį ant parketo žengusios merginos neišgazdino, nei gydytojų verdiktas nešokti, nei komisijos sprendimas nevertinti šokio. Prieš 1,5 metų gydytojai man pasakė, kad aš apskritai negalėsiu vaikščioti. Ir tik tai savo darbo ir pastangų dėka aš esu dabar sveikas žmogus. Aišku viena, be adrenalino gyventi negalinti Gintarė vis labiau pagauna varžybo azartą. Dėl išlikimo projekte daugam pasiryžusi gražuolė, kol kas apšviesta šlovės spindulių, tačiau garantijų šiame projekte neturi niekas.